Good morning, my friends. Sveiki atvykę į 7 dieną, kai išgyvenam Italijos miškuose. Šiandien, kas nematėt prie tų serijų, statom namą. Šiandien užbaiginėsim sienas, padarysim terasą ir rytoj dieną tikėkime, kad jau pradėsim daryti stogą. Ką, rutina prasideda, dar neina mauntis, pavalgom kiaušinių su dešelėm ir tada varysim įsimaundyti ir darbuoti. Langus dar reikia šiandien įdėti taip. Bet visų pirma, mačiau nemažai visai kontribui narių prisijungę, tai paraidžiam tai lapsą ir labai didelis ačiū šitiem 4 žmonėm. Po dviejų valandų baigiau visus rašyti, 5 žmonės, ačiū jums labai, jau yra 3 valandas, iki 12 galim sakyti editinau, uploadinau, ilgą epizodą prieitai keliau, jei pusę valandas, tai beveik kiek laiko truko, negalėjau filmo nieko daryti, kol uploadina ir beliko 20%, dar tik 3 valandų, žodžiu. Čia įdėjau Ramintą, Robertą ir Žanetą, ten padėjau Martyną ir čia padėjau Airį. Tikiuosi patinka jūsų vietos. Dabar varom su atelius, kai įsimaudyt, nes visiškai jau nesimaudėm ilgą laiką, tai važiuojam. Kol Justelis nešioja malkas, mes atvarėm langų pasimt, nes mums reikia dar vieno lango, tai grįžom į tą patį sortyną, kur čia išmėtyta viskas, pasimt langą. Pradžiu. Mažiausias koks yra, tai metro gal visai čia 7. Metro 7, va iki barzdos. Ir sunkus tie langai dvigubi čia. O čia vien, ai ne, dvigubas. Tai yra, žodžiu, ne. Nešu ir dugas. Dar daug keto reikia naito. Dabar turėsim pereiti per kliūtį ir koks geras vėlis. Na ir tai nelabai faina, nes jį pučia kartu su vėliu. Vaikas per vandenį ką nusinešu. Sprendžiu jau kai langą, kaip langą darys. Tai va, tai va, aišku, čia viskas susidengs. Dabar durnai labai atrodo, bet manau paskutinis rezultatas gerai gausis, gražiai atrodo. Neturim kaip pjausti stiklo, galvojau po vandenį pjausti, bet labai rizikinga. Turim pikliuką tokį labai smulkių dantukų, gal ir būtų įmanoma iš tikrųjų, bet labai daug užsikrušimo po to. O šiandien mums spaudžia laikas, terasą, sieną, tamus, viskas. Nu, kaip kiekvieną dieną mums spaudžia, tai tiesiog šitai. Net nesimatys realiai, kad taip įdėjom. Faktas nesimatys. Nu, jūs jau žinosit, kad taip mes įdėjom. Ką? Kur jūs skirbis? Prairidas uždengs pusę lango, nu, iki šito dalies lango su kitais medukais. Peržiūrėtais per pusę. Diršutinė dabar dalį falks, kad laikytų. Kam? Kitkinė? Kalkas jie taip dienai atrodo.
Bet manau gerai atrodys paskui, kai jau bus viskas uždengta grinai. Nu ką, Irdas jau baiginėja pabiškė apačią daryti, visai normaliai atrodo, neblogai taip. Irdas kaista. Pagalbės, kad turėtų ateiti lietutis, bet čia tik rodo per orus. Tai dar nėra tikslu, kad ar bus ar nebus pas mumis. Tokia va pačia. Dar ten sienos liko ir terasa. Nu ir aišku, dar stogą reikės padaryti. Vaizdas gražėja, Airidai. Telį jaučiu nebeskios. Vaizdas pradėjo daryti mažas, nu, seneles galima kitaip. Dabar per pusę pjauna, jis tas atmatuoja ir nupjauna. Kiek 58 cm kažkur. Tam 8 cm, tai va. Tai dabar sudės taip. Kraštus grįžiai. Ui, blam. Nežinau, kiek čia nusifilmavo šiandieną videką, bet dar nepabaigai, aišku. Bet taip dabar pagalvoju apie visą medžiagą ir galvoju, o ką mes prifilmavome šiandien? Žodžiu, kas dabar bus? Varysim greitai su jūs, darysim galinę sieną, damušim... priekinį. Ai, neparodžiau, jo tiksliai. Stelis damušė... Stelis damušė priekį, atrodo. Nu, toks biški laukiniškas namas. Tuos visus šitus kraštelius bus sutvarkyta, donvūry. Nedarykit sprendimų iš anksto. Tai damušim dar šiandien. Aš nenoriu per daug įskubėti, tai biški palieksim kraščiuką, padarysim galinę sieną tenai ir plokštės dar matos. Ir norėčiau, ja, ir norėčiau dar terasas kažkiek padaryti. Pradėt bent. Jo, bent jau pradėt. Dabar ir batytę gėjom. Sveikai. Jo, ant tiek sveikai, ten tiek cukraus, kad tyliu. Čia jinai užvirus gerai. Ai, ne, normaliai. Ne, nėra baisų. Bet ant tiek ten cukraus. Labai sveikai tai. Skanu lab. Ne, nėra tai blogai, realiai. Jo. Porą tarpų. Aš tau sakiau. Porą tarpų. Ne, norės man. Jūs prispaudžiu ir tada tavo iššokdavos. Viskas neblogai. Nesirėmčiau tikrai iš šitą. Nu, čia, tai čia, tai iš šitą. Supo. Gal nerizikau, bet čioks iš visų čia. Šodžiu, visai neblogai. Šitą sieną neliečiamo, kur ką tik sukaliam. Jo, čia paliesi negalima, nes ant tiek išpuvus. Tik šita pusė graži. Dabar šlaikome. Šodžiu, visai neblogai. Sudėjo greitai tą sieną. Tai aš dabar jūs tai jaučiu kimbu į terasos darimą. Aš į plokštę? Jo, ne, su plokštėm biškį sunkiau, gal dviese. Damuš iš šitą va ir iš... Šitą iš... vieną? Ne, čia va priekį ir iš, dar iš vidaus. Kaip ir minėjau, nebūtina to akmenų, nes darėm, įkasėm daug kolų. Ir kaip minėjau, ties krūmo šaknim. Toks neįprastas, bet iš tikrųjų padeda. Iš šitos padeda. Jau, po biškutį. Stogą tik tai reikia aišku suformuoti. To aš atiliai padėsiu, nes naivalas ir čia širšės jau po. Šodžiu. Nustabus, o šiauri gražiai atro. Šiauri. Mele. Aš jau vyrai parodysiu, kokie Italijai yra paplitę nuodų, nuo musiukų. Tokie. Aš dar pats nelabai tiksliai moko jis naudotis, bet kažkaip jie
turi susikryžmoti, čia yra dvi juostos ir jos susikryžmoja šiaip. Ir tada padegi šitos galiukus. Svyla. Ir pagal idėją dabar neturėtų būti nieko čia. Ne, ir pagal idėją turėtų visi mauti. Bet kažkaip anakart, gal nuo vėjo, gal nuo kažko, nelabai veikia. Nu, bet pažiūrėsim šį kartą. Vidas jau pradėjo kaip ir terasą daryti, pirmą pagaliuką jau įkalio. Justas. Žiūrėkite, gražu. Neklauskite, su kom kalu. Justas gražino vidų, kad neliktų čia tarpelį tokių. Ne, dėl to. Kad galėtume dėti čia tą sieną ir po to jau stogėtų. Ai, ačiū. Vos nenugriuvau. Ir vidukas čia jau daro. Kokybė tikrai suprastėja negu dieną. Be vistelis jau padarė čia. Pažiūrėkit, kaip skiriasi. Na, šitą žymiai gražiau. Vaizdas va jau čia vos ne tai, kad čia duris. O paišyna į terasą, ten laiptukai. Ir viskas. Ir vaizdelis atėjo. Vienas iš tūkstančių kokių matėm šiandien. Ir visi skirtingai, kas svarbiausia. Ir realiai džiaugiuosi šią dieną. Visai neblogai padarytas darbas. Beliko tenai viršui dar prikalti. Ir čia problema, kad šiandien negalėsim šį čia padaryti, nes lentų nepasiėmėm daugiau. Tai šiandien niekaip jau nebespėsim ir dar šiandien norim padaryti, prikalti šiandien šį čia va. Šitas dvi mazgų plokštės. Tai čia viens du, viens du. Jo, viens du, viens du. Viena išmatuota, kita išmatuota reikės ir išpjauti. Ir po to rytoj su langu reikės dar pažaisti. Rytoj damušim terasą ir rytoj jau bandysim kažkaip jau stogą. Nes mumis... Norim, nenorim, mums neužilgo pareina audra ir turim skubėti viską ruošti. Žinau, atrodo baisiai, murzinas, prakaituotės. Atsiprašau, bet šiandien rūšinom, nes norėjom kuo daugiau padaryti, kad daugiau... Jo. Darbo žmogu. Realiai pusę dienos piešiau, galim sakyti. Reikės dar pasižiūrėti, ar nieks neprisijungia per visą dieną. Ir pavalgysim dar, nes nieko nevalgėm be ryto. Yeah. Ir tiek kol kas planas. Mūsų vakarienė labai paprasta. Batonas su prosciutto cotto ir pomidorais. Nu ir druska. Agurką Airidas atnešė, netikvojom, kad neužtekit su pomidoru. Nu, bet kadangi užteko, tai agurką pasiliekam kitiems sumuštiniams. O vyrai maudėsi, kol aš gaminau. Ir dabar laukiu, kol prisėsim ramiai prie stalo. Aptarsim šią dieną ir pavalgysim. Visą laikį naktis. Ui, tu šiek. Visą laikį naktis va šitumą pizduku. Armija būna, armija. Ir dažniausiai prie mūsų daiktų. Ir kaip nervinai. Ir čia tokie kažkokie mutantai. Ką, vyrai, tiek būtų šitam epizodai. Pabaigą filmuoju iš ryto, nes pamiršom vakar, tai... Dėkui, kurie žiūri, dėkui, kurie palaikot, dėkui, kurie dalyvaujat konkurse, kas nori gali dalyvaut, kas nežino, tai tiesiog nuėkit į aprašymą ir tenai yra nuorodo, kaip patekti kontribį ir Instagramus, tai tiek. Dėkui, kurie žiūrėjo dar kitą ir paspauskite laiką, subscribe, įsijunkite notifikationus, varpelį, kaip kitaip sakant, ir susitiksim 8 dalį. Iki rytojaus, čiau!